Sveiki, mėly Lietuvos ryto televizijos ir portalo Lrytas LT žiūrovai, su jumis sveikinasi dienos aktualių ir pokalbių laida Lrytas tiesiogiai. Šią savaitę laidą vedu aš, Liucija Lenkauskaitė. Į laidą dar kol kas skuba Naglis Puteikis, tad pradėsime ne nuo politikos, o makijažo. Vestuvių sezonas jau įpusėjo ir planuojančios tuoktis poros svajoja, kad vestuvių diena būtų tobula. Tinkamas vestuvių makijažas yra svarbi tos dienos dalis ne tik jaunosioms, bet ir jaunikiams. Ta proga mūsų studijoje svečiuojasi vizažistė ir makijažo meistrė Oksana Pikul Jasaitienė. Sveiki. Sveiki. Tai visų pirma, ačiū, kad atvykote į studiją pirmą kartą. Tai, ponia, ačiū, kad pakvietėt. Nėra už ką. Ir pradėkime tada nuo jūsų darbo specifikos, apskritai visų vizažistų darbo specifikos. Kokia ta apkrova yra vestuvių makijažo meistrėms? Ar skiriasi vasara ir žiema? Šiaip skirtuma žinoma yra, kaip aš vadinu, vasaros yra ko gero vizažistų visų parduotos, vadinasi vasarom, tokius specialistų kaip vizažistų neprisikviesi savaitgaliais išvykti kažkur ilgesniam laikui ar galų gale panaktinėti. Kodėl? Todėl, kad mūsų darbas kartais prasideda ir penktą, ir ketvirtą, būdavo netgi ir trečią ryto, kuomet tekdavo vykti, tarkime, į kitus miestus. Tad vasarom mūsų darbo grafikai yra pakankamai užimti. Mūsų savaitgaliai yra pilnutėlaičiai, tai yra parduoti. O paprastom dienom tai vyksta, yra tiesiog vyksta kitokie darbai, tai yra makiažo pamokos ir dar papildomos veiklos. Tad vasara yra, galima tai pavadinti, mūsų pagrindinis darbymetis, kuomet mes įdedam daugiausia to darbo ir mažiausiai miego. O žiemą vis tiek yra mažiau tų vestuvių mūsų krašte, ar ne? Ar jų didėja, pavyzdžiui, daugėja? Tiesą pasakius, tendencijos keičiasi, todėl vestuvės švenčiamos jau ir paprastą dieną, būna ir žiemos metu, būna ir vėlyvą rudenį. Taip, truputį sumažėja pačių užsakymų, bet jokių būdų nebūna taip, jog būtų visiškai tušės dienos. Makiažas tapo išties madingų reikalų, todėl makiažas ne vien kaip po būtinybė yra, bet makiažas reikalingas jau ir einant į gimtadienį, einant į svečius, į krikštynas, švenčiant kažkokias kitas šventės. Galų gale makiažas tapo reikalingas moteriai ir išmokti pačiai atlikti tam tikrų veiksmus, kad pasipuošti, jaustis gerai ir nebūtinai pasinaudoti vizažisto paslaugomis. Tad dauguma moterų lygiai taip pat renkas ir makiažo pamokas tam, kad pramokti ir jaustis gerai su tom keliom priemonėm savo mažoj kosmetiniai, tam, kad neįsigyti didelių tašių kosmetikos ir esant reikalui, tarkim, tu esi pakviestas taigiuoju būdu į vakarėlį, ar gimimo dieną, ar dar kažkur, ar išvykai, ar į renginį, tu mokėtum ir galėtum pasidažyti paprastai. Tai aiškiai ir gražiai. Kaip nuotakos norėdavo atrodyti seniau ir kas madinga yra dabar? Makiaže, taip kaip ir rūbuose ir visame kame, žinoma, lygiai taip pat mados kinta ir kasmet vis atsiranda įdomesnių naujovių. Ir makiažai išties, kadangi aš jau dirbu beveik 15 metų, per 15 metų nuotakų makiažai išties kito. Keitėsi, ar ne? Taip, šiemet, pavyzdžiui, nuotakų makiažai yra švytintis, natūralus, nuotakos nebebijo raudonų lūpų. Anksčiau, tarkim, rinkdavosi tik tai natūralius atspalvius, ramius atspalvius, nude spalvos, lūpų dažus, blizgius. Dabargi nebijo kažkokių tai ryškesnių ir detalių. Nebijo netgi ryškesnių akių nuotakos tampa drąsesnėmis. Tačiau, kalbant apie odą ir apie pačią išvaizdą, vyraujagi natūralumo mada. Besiruošdama laidai skaičiau, kad dabar vietoj tamsaus akių paryškinimo vadinamojo to pravedimo, šią vasarą madinga yra metalo spalvos pravedimas, tačiau kalbam apie tokias, pavadinkime, neįprastas madas, ar ne, taip pat, va, pavyzdžiui, persikos spalvos akių šešėliai. Ar eina moterys į vestuves, pavadinkim, su iš vis netradiciniu, nei vakariniu, nei kažkokiu tuo natūraliu, o tokiu, pavadinkime, įdomiu makijažu? Kitokiu. Vienetai. Drąsios, taip,
teko turėti tokių drąsių nuotakų, kurios prašydavo įdomesnių detalių arba keistesnių šešėlių arba įdomesnių lūpų, bet tai būdavo, na, kiek kitokios nuotakos, drąsesnės gyvenime ir galbūt gyvenančios truputį kitokio stiliaus gyvenimą. Iš esmės, nuotakos jos vis tiek yra klasikinės ir tas standartinis klasikinis makiažas, aš taip jeigu procentaliai pavadinti, tai sakyčiau, ko gero 90% nuotakų prašo to standarto. Tai yra, kuomet yra klasika, švytinčios gražios akis, kaip aš vadinu, viršelinis makiažas. Žodžiu, moteris tiesiog vis tiek tai nesikeičia. Moteris tiesiog nori atrodyti gražiai, ar ne? Žinoma. Kas dabar yra nebemadinga? Ar iš vis yra kas nors, ką jūs, pavyzdžiui, kaip vizažistė, kaip makiažo specialistė, galėtumėte įvardinti kaip nebemadingų dalykų ir atgyvena? Arba klaida, tarkim, ar ne? Klaida, tai yra būtent tas konturavimas ryškus, kuris buvo madoje, sakykim, kokie 6 galbūt metai atgal, kuomet transformuodavo veidą absoliučiai stipriai moters, kad tu galėdavai tiesą pasakius net nepažinti josios. Tai yra tikrai atgyvena ir stiprus konturavimas, ryškus konturavimas yra tiesiog nebemadingas. Konturavimas turi būti labai lengvas, švelnus, švytintis, tai kas dabar yra madoje. O ar jūs patarėte, pavyzdžiui, ateina pas jūs klientė ir sako, aš labai noriu, vat, kad čia man padarytumėt nežinau, skruostikaulius, kažką ir jinai tikrai prašo to konturavimo. Ar jūs patarėte joms, kad žiūrėkite, čia šiek tiek jau gal reikia švelniau? Pas mane yra viena pagrindinė taisyklė. Kuomet ateina klientė ir atsisėda į kėdę, klientas visada teisus. Ir šita taisyklė man pasiteisino 100%, tad ko manęs prašo klientas, aš stengiuosi įvykdyti jo prašymus, tačiau netgi tuo atveju, kuomet jinai prašo to ryškaus konturavimo, aš stengiuosi jį atlikti švariai, tvarkingai, gražiai tam, kad jinai jaustųsi gerai, tam, kad jai laikytųsi makiažas gerai ir tam, kad nuotraukas jinai atrodytų puikiai ir net po 10 metų, santokos, išsitraukus iš stalčiaus, pažiūrėjus į save, jinai džiaugtųsigi savo makiažų pasirinkimų vizažisto ir galų gale savo įvaizdžių, kaip jinai atrodė. O pakalbėkime dar apie patį procesą vizažisto ir būsimos nuotakos kažkokio santykio. Kaip vyksta tas nuotakos makiažo parinkimo procesas? Ar tai būna vienkartinis susitikimas, tą jau vestuvių dieną, ar iš anksto kažkokią viziją nusibrėžėte, gal kažkokį bandomąjį makiažą padarote? Tai iš ties tai priklauso nuo pačios moters. Vienos moteris pasitiki ir žiūri labai lengvai ir paprastai tą dalyką, jos tiesiog pasirenka tinkamą meistrą. Ir sako, Oksana, aš tavim pasitikiu, viskas tvarkoje, susitinkam tik vestuvių dieną, bet kokiu atveju su kiekviena nuotaka prieš vestuves, netgi ir jeigu jinai nenori susitikti, aptarti detalių ir pasimėginti, prasitestuoti, tuomet būtinai aptarsime telefonu ar, na, mažų mažiausiai žinutėmis, ko iš manęs tikisi. Bet kokiu atveju prieš kiekvieną nuotaką aš turiu paruoštukus, kuriuos visuomet pasiruošiu, visuomet apžvelgiu, pasižiūriu nuotaką, dabar nepaslaptis, socialiniai tinklai iš tikrųjų yra madingi, tad rasti žmogų ir pasižiūrėti jo profilį, jo gyvenimo būdą, jo įvaizdį, jo plaukų spalvą yra išties paprasta ir lengva. Tad aš būtinai, jeigu nuotaka negali susitikti su manim arba nenori to bandomojo makiažo, bet kokiu atveju aš atsiverčiu ir susipažįstu su žmogum. O ta, kuri pasirenka susitikti, išmėginti, pabendrauti, susipažinti tam, kad vestuvių dieną jaustis atsipalaidavus, jaustis gerai, jaustis komfortabiliai, mes žinoma, atliekam bandomojo makiažo, būna netgi taip, kad viena, tarkim, akį padažom vienaip, kitą akį kitaip ir jinai keliauja namo visiškai skirtingai ir masto namie, tarėsi su vyru, tarėsi su namiškiais artimaisiais. Ašgi pasižymiu, užsidedu visas reikiamas tas vadinamas varnelės, ko man reikėjo, ką reikės naudoti, kokias priemonės aš naudoju, susifotografuoju ir galų gale prieš vestuvių dieną, kadangi pas mane viskas yra visuomet sužymėta tvarkingai, aš atsiverčiu, susipažįstu tam, kad man ir pačiai lygiai taip pat atvykusi darbas vyktų sklandžiai, greitai, aiškiai ir tam, kad žmogus pas mane jaustasi atsipalaidavęs ir gerai. Kas yra svarbiausia apskritai darant makiažą nuotaiką? Jūs jau minėjot, kad jūs stengiatės klientas visada teisus taisyklę vadovautis, šiek tiek tas nuotraukas paminėjote, bet kas yra iš tiesų, kokius punktus jūs sau pasižymite, kad štai šis makiažas turi atitikti tą ir aną? Na, svarbiausia, aišku, momentai yra pasiruošimo momentai, tai yra susipažinimas su žmogaus oda,
kaip jis tą odą prisižiūri, ką jisai turi, kokia jo yra genetika. Ir visas tas planas, būtent veido paruošimo planas, dėl ko pas mane nuotakos ir visi klientai iš esmės žino, kad pas Oksaną užtruksi ilgai. Tas ilgai, na, mažiausiai tai yra 1,5 valandos, o standartiškai 2 valandas. Todėl, kad man yra labai svarbu tinkamai paruošti veido odą. Tinkamai paruošta veido oda jum padėkos ir jum makiažas atlaikys tiek, kiek jūs norėsite. Na, būna nuotakos, eina miegoti su makiažas, tai jau nedrįstu sakyti, lyg vakaro. Tad čia žinot, kaip statant namą, ar ne, jeigu geras fundamentas yra pastatytas ir namas bus tvarkingas, tad lygiai taip pat ir makiažė yra labai svarbu eiga, tad aš būtinai pasižymiu, ką aš naudoju, kokia yra veido oda, kokios priemonės seka viena po kitos, kokią kreminę pudrą parinkau, arba na, kitus produktus, kokius aš naudoju, nes iš ties produktų aš savo lagaminėliuose, jau nebe lagaminėlyje, sakysiu, turiu tikrai labai daug ir jie yra skirti skirtingom odom, skirtingom problemom spręsti, jos yra skirtingos tekstūros, nes mes esame visos labai skirtingos moteris ir iš esmės mūsų poreikiai ir skonis skiriasi, todėl aš turiu būti pasiruošus ir turėti visas įmanomas priemonės, kad, atveju, taip, kad moteris būtų patenkinta ir laiminga, nes tai yra svarbiausia gyvenime jos diena. O ar skiriasi vestuvinis makiažas priklausomai nuo vestuvių vietos? Ar vizažistai vis dėl to paklausė, kur vyks tos vestuvės, ar jos vyks viduj, ar nežinau, pajūryje, pavyzdžiui. Žinoma, mums labai svarbu, mums viskas labai svarbu, ir suknelė, ir šukuosena, ir bendras įvaizdis, ir galų gale netgi šventės tematika, bet kokiu atveju, viskas juk turi derėti, viskas turi, turi būti bendra viena graži visuma, kuri turi iš esmės tikti prie nuotakos ir prie tos šventės, tai žinoma, tai yra labai svarbu. Kaip stiprėjantis moters įvaizdis šiuolaikinėje visuomenėje keičia makiažo madas? Jūs sakėte, jau 15 metų esate šioje Taip. Sferoje. Ar jaučiate, kad tai turi įtaką? O gal kaip tik moters veidas ir jo puošyba, pavadinkime, taip nepasiduoda tokiems dalykams? Na, tiesą pasakius, keičiasi ir makiažas. Moteris užima vis svarbesnę visuomenėje padėtį. Kartais moteris diktuoja madas, moteris augina vaikus, moteris dirba, lai vyrai nesupyksta, tad ir makiažė lygiai taip pat juntamas. Na, tas moteriškumo, galbūt tas pradas toks drasus, tai yra ryškios lūpos, nebijojimas parodyti savo natūralios odos, nebeslėpimas po daug sluoksnių veido, lygiai taip pat žaidimas. Vieną dieną moteris gali atrodyti labai romantiška ir žavi, kitą dieną moteris gali atrodyti labai griežta, pasidariusi pravedimus griežtus, tarkim juodus ir išsiryškinusi lūpas. Tad tas mokėjimas žaisti ir gebėjimas moters transformuotis į įvairius įvaizdžius, išties, sakyčiau, mum suteikia pranašumą. O kalbant apie moterį svarbiose pozicijose, rytoj vyks išrinktojo prezidento Gitano Nausėdos inauguracija ir jo žmona irgi be abejo dalyvaus. Kaip manote, ar iš viso yra kažkokių, sakykim, taisyklių tokiose retose, pavadinkime, progose, ar kaip jūs kaip vizažistė? Aš sakyčiau, kad taip jos privalo būti, tai yra griežtas dalykinis ir klasikinis makiažas, tu privalai jo laikytis bet kokiu atveju, tu negali išlipti iš tam tikrų rėmų ir pasidaryti glam ten kokį nors ten smoky makiažą. Na, šiais laikais, aišku, išsiskirti lygiai taip pat yra kaip jau ir privalumas, bet yra dalykiniai makiažai, kurie visgi uždeda tam tikrus rėmus ir aš tikiu, kad rytoj mes pamatysime visiškai klasikinį, paprastą, mielą, gražų makiažą, kuomet bus išryškinti gražus moters bruožai, tiesiog lengvas galbūt blizgesys ir tušas. Ir dar pabaigai tada, irgi susijęjant su rytojaus tema, tas pats Gitanas Nausėda apie vyrų makiažą. Ar vyrai prašo jaunikiai ar, vat, nežinau, kitose svarbiose pozicijose į svarbius renginius einantis vyrai, ar prašo makiažo? Tiesą pasakius, pastaruoju metu vyrų makiažas tapo išties populiarus, tad vizažistam, kurie pradeda tik tai dirbti, turėtų pasidomėti, kaip atliekami vyrų makiažai. Taip, jie yra reikalingi, taip, jie yra populiarūs ir taip turiu ne vieną jaunikį, kuri
ir grimavau, ir tiesą pasakius dar grimuosiu, kad vat ir dabar savaitgalį skrendu į Milaną pas nuotaką, kur tikrai prisiliesiu tik ir prie jaunikio lygiai taip pat. Kodėl? Todėl, kad grimas padeda sutvarkyti pačią veido odą, sutvarkyti tam tikras spalvas, galų gale tvarkingai atrodyti prie moters, nes kartais moteris būna ypatingai ryški ir vyrui tenka pasitempti prie jos, tad tikrai klientų vyrų turiu vis daugiau ir tiesą pasakius, vyrai ateina su didelė baime, nežinodami, ką gaus ir kuomet mes jau atliekam tą vyrišką makiažą, grimą, jie net apsidžiaugia, o, sako, visai puiku, o aš galvojau, tai va, tai kad vyrų vis daugėja ir tai yra normalus dalykas ir gražiai atrodyti kameroje ir gražiai atrodyti foto nuotraukoje, sakyčiau, kad būtina, jolab kai ta nuotrauka saugoma visam gyvenimui. Tai ačiū Jums, kad atvykote į studiją, ačiū už pokalbį, o mūsų laidoje trumpa pertrauka, po kurios grįšime ir kalbėsime su Nagliu Puteikiu. Likite su mumis. Tęsiame laidą Rytas tiesiogiai. Antroji laidos tema – besitęsiančios rokiruotės Seimo frakcijose. Kolegė iš portalo Rytas LT Agnė Černiauskaitė rašo, kad Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos pirmininkas Ramūnas Karbauskis patvirtino ketvirtadienį ryte išsakytus tvarkos ir teisingumo partijos pirmininko Remigijui Žemaitaičio žodžius, kad šiandien prie frakcijos prisijungs bent vienas jai nepriklausantis narys. Tai anot Karbauskio dabar mišriai Seimo narių grupiai priklausantis Naglis Puteikis. Ta proga jis ir svečiuojasi mūsų studijoje. Sveiki, ponia Puteikė. Vasarį palikote frakciją, nes jums nepatiko valstiečių partijos sprendimas prezidento rinkimuose kelti ir palaikyti Saulių Skvernelį. Rinkimai praėjo, premjeras nelaimėjo, tačiau tai jau buvo aišku prieš daugiau nei mėnesį. Seniūnas Ramūnas Karbauskis jūs kvietė sugrįžti į frakciją dar gegužės pabaigoje. Kodėl į frakciją grįžtate tik dabar? Išėjau ne dėl to, kad kandidatavo Skvernelės, o dėl to, kad valstiečių frakcija nusisuko nuo savo vertybių, kurias skelbė 16 metų Seimo rinkimuose. Tai yra, jie žadėjo pasirūpinti mažas pajamas turinčiais gyventojais ir mažinti pajamų ir turtinę nelygybę. Tačiau jie šitų savo pažadų nevykdė, vyriausybės programai tas arba nesispindėjo, arba nebuvo vykdoma. Ir aš tokį pareiškimą padariau, o Skvernelis tuo metu atstovavo liberalias vertybės, ypač jo finansų ministras. Dabar, kada yra nauja koalicija, visiškai situacija pasikeitė priešingai. Kai mane Karbauskis kvietė prieš iš karto po prezidento rinkimų nebuvo dabartinės koalicijos suformavimo, nebuvo 10 principų jų viešai paskelbtų programinių. Iš tų 10 principų visi tenkina centro partiją, kurios pirmininko aš esu, atitinka mūsų partijos programą. Tai yra nemokamas mokinių maitinimas, nemokami vaistai senioram, vaiko pinigų didinimas ir kitos priemonės mažinančios pajamų ir turtinę nelygybę, ypač progresiniai mokesčiai. Tai dėl to aš ir grįžtu, nes valstiečiai vėl atsigrįžė į savo rinkėjų lūkesčius, o centro partijos programa, kaip minėjau, sutapo. Bet apie viską iš eilės. Kai palikote frakciją, į Saulių Skvernelį vardijote kaip patį liberaliausios narį, ką tik ir pakartojote, bet vis dėlto, kuo jums nepatinka liberalumas, ponė Puteikį? Kokia didžiausia liberalumo problema yra Lietuvoje, anot jūsų? Pats liberalumas nėra blogai, tai pirmiausia, gina žmogaus laisvės visam pasaulyje ir ypač europiniai kultūrai, bet Lietuvoje liberalumas suprastas politikų yra priešingai. Ir kaip tik žmogaus teisės yra suvaldžytos. Liberalumas Lietuvoje, politikų yra suprantamas bent jau socialdemokratų, konservatorių ir pačių liberalais besivadinančių partijų taip, kad kiekvienas Lietuvos pilietis turi kautis dėl išgyvenimo savarankiškai, nepriklausomai nuo to, kokioje šeimoje jis gimė, kokius gebėjimus turi. Jis privalo kabintis į gyvenimą visom priemonėm, privalo siekti labai gero išsilavinimo, labai gero darbo ir visos šitos partijos neįvertina paprasto dalyko, kad žmonės iš tikrųjų gimsta ne vienodose starto pozicijose. Kai kurie vaikai gimsta labai neturtingose šeimose. Ir jiems yra žiauriai sudėtinga iš paprastos gimnazijos ar iš paprastos vidurinės mokyklos pasiekti tą lygį, kuri turi ten kokie nors, pavyzdžiui, konservatorių dabar turtingiausių šeimų atstovai. Bet jūsų partija vadinasi Lietuvos centro partija. Taip.
Mes... Tai centras paprastai ir yra liberalai, tai gal reikia persivadinti? Ne, Lietuvoje viskas yra, Lietuvoje pavadinimą netitinka turinio. Kaip minėjau, liberalai vakaruose, tai yra ginanti žmogaus teisė. Tai viena iš pamatinių žmogaus teisių gauti vienodą vidurinį ir aukštą įsilavinimą vienodom teisėm. Kitaip tariant, valstybės kitose šalyse europinėse pasirūpina, kad nepriklausomai nuo to, kokio pajamų šeimoje tu gimėjai, tavo valstybė suteikia tą patį išsilavinimo lygį, tą pačią starto poziciją. Tave pakelia iš skurdžios šeimos. O Lietuvoje yra viskas priešingai. Tai centro partija, pavyzdžiui, Švedijoje irgi kalba apie turto ir pajamų nelygybę, ar ši pasisako aktyviai už progresinius mokesčius nuo visų pajamų. O Lietuvoje dėja apie tai kalba kol kas tik tai viena centro partija. Ir aš labai džiaugiuosi, kad šita liga, gerai, to žodžio prasme, aš užkrečiau kandidato, dabar jau prezidentą rytoj tapsinti Gitaną Nausėdą. Bet čia dar prie Gitano Nausėdos pereisime, bet iš tiesų, pavadinkime, klystate, nes apie šituos dalykus kalba ne tik jūsų partija, kalba ir kitos partijos. Ir pavyzdžiui, vakar studijoje buvęs Valdemaras Tomaševskis sakė, kad tie punktai, kuriuos jūs minėjote naujoje koalicijos sutartyje įrašyti vaiko pinigai, tenais pensininkai ir taip toliau, buvo konkrečiai atėję iš Lenkų rinkimų akcijos pusės, kad jie labai norėjo, kad tie punktai būtų ir jie tenais dėl to ir atsirado. Tai dabar, ponia Puteikė, klausimas. Tai gal jūs ne į tą frakciją įstojote, gal jums reikėjo eiti į Lenkų frakciją? Ne visai taip, matot, Lenkų rinkimų akcija be pigų, jie iš Lenkijos spaudos savo gimtąją kalbą atsineša tą gerą Lenkijos valstybės praktiką, kurią mes galėtume ir iš Vengrijos valstybės atsinešti. Jeigu partijos sektų Lietuvos partijos Vengrijos ir Lenkijos pavyzdžių ir didintų vaiko pinigus, darytų nemokamus vaistus senioram, padarytų visiškai nemokamą maitinimą ir visišką aprūpinimą vadovėliais mokymo priemonėmis ir pratybomis moksleivius, tai tada Lietuvos partijos virstų tomis tikromis partijomis su tikrom vertybėm, apie kurias mes šnekam. Tomaševskis, aš neneigiu jo nuopelno, įnešant štai šitas korekcijas, bet būkim objektyvus. 16 metų rinkimų programą valstiečiai taip pat šitos dalykus rašė kaip ir centro partija. Tai aš tikrai grįžtu ten, kur buvau. Aš po 16 metų rinkimų nuėjau su valstiečiais būtent todėl, kad tai atitiko mūsų centro partijos nuostatas jų rinkimų programa. Taip, Tomaševskis atnešė keletą techninių detalių, tuo labiau tie, sakysim taip, 5 metai, kai Lenkijoje taikomi vaiko pinigai, akivaizdžiai padėjo sumažinti skurdą, sumažino mirtingumą, sumažino ligas, sumažino emigraciją. Kitaip tariant, Vengrija ir Lenkija parodė, kad štai šitos priemonės, kurias dabar persirašė dar kartą pakartojo šitą 10 punktų koaliciją, rodo, kad štai šitą koaliciją eina teisingų kelių, tai yra rūpinasi visais gyventojais, jų emigracijos mažinimu ir galų gale atakuoja tą pagrindinį mūsų nelaimių šaltinį, tai yra pajamų ir turtinė nelygybė. O ar nebijote iš tiesų taip laisvai minėti Vengrijos pavyzdžio, čia mes į Europos politiką gal neįsim, nesigilinsim per daug, bet turint omeny, kad Viktoras Orbanas savo šalyje, kuria tokia pavadinkim mini Sovietų sąjunga, bando sugrįžti prie komunizmo gražių laikų, kabutėse be abejo, nebaisu jums minėti tokių pavyzdžių, ypač toje šviesoje, kad dabar čia ir iš partijos vidaus konkrečiai valstiečių skamba pasakymai, kad partija čia demokratizuotis turėtų nedemokratinė. Tai kaip tik viskas yra priešingai. Tai kaip tik Vengrijos liberalai ir Lenkijos liberalai mums čia skleidžia dezinformaciją, kurią reikia sklaidyti. Jie teigia, kad Vengrijos ir Lenkijos dabartinės valdančios daugumos diskredituoja teisėjus ir trukdo teisingumą. Viskas yra atvirkščiai. Kaip tik šitos valstybės kovoja su sovietinė teismų sistema. Pavyzdžiui, Lenkai nori atleisti sovietų laikais paskirtus teisėjus. Vengrai nori sutvarkyti teismų tarėjų darbą, taip pat atleisti sovietų laikais paskirtus teisėjus. Tai yra teisinga, tai čia šiuo atveju liberalai tik tai juos apkalba. Tai jūs pritarėte tam, ką Viktoras Orbanas daro savo šalyje. Konkrečiai, pavyzdžiui, dabar konstitucinis teismas Vengrijoje kaip ir tapo nebe atskira, sakykime, institucija, priklauso nuo parlamento. Jūs manote, kad tai yra teisinga kryptis? Visiškai pritariu Vengrijos
Švedijos ir Lenkijos praktikai gražinti teismų tarėjus ir mokėti didžiulius vaiko pinigus, taip sumažinant skurdą jų šalyse. Tai beje, liberalai kritikuoja ir vaiko pinigus, o beje ir konservatoriai Lietuvoje kritikuoja vaiko pinigus. O grįžtant prie demokratijos tų vertybių ir konstitucinio teismo, tai prisiminkim mūsų konstitucinio teismo veiklą, kada buvo sumažintos Kubiliaus laikais didžiausias pajamas gaunančių valstybės tarnautojų algos. Konstitucinis teismas, pažiūrėkit, kokiu eiliškumu tas algas atstatė. Pirmiausia sau, po to teisėjam, po to Seimo nariam ir, pasakykim, garsiai, daliai gyventojų, pavyzdžiui, negaliem žmonėm jų pašalpos, žmonėms stovėsiam darbo biržoje darbo nedarbingumo išmokos, jos nebuvo gražintos. Kitaip tariant, Lietuvos konstitucinis teismas pademonstravo liberaliam blogai to žodžio prasme elitui būdingas visas ydas. Tai aš visiškai pritarčiau, jeigu konstituciniam teismui Lietuvoje taip pat būtų pritaikytos demokratinės normos. Nes visose šalyse aukščiausius teismus, nes kai kur nėra konstitucinių teismų, pavyzdžiui, esti, jų skirime pagrindinį vaidmenį vaidina ne prezidentai, ne teisėjų tarybos, ne visuomenės atstovai, o būtent parlamentai. Aišku, jie daro plačius ir demokratinius klausimus, ką ir nori padaryti ir Lenkai, ką nori padaryti ir Vengrai, ir mums iš to reikia mokytis. Aš visiškai pritariu šitai praktikai. Gerai, ponia Puteikiai, sugrįžkime į Lietuvą ir į frakcijas. Tuo metu, kai palikote frakciją, Saulius Skvernelį taip pat dar įvardinote, kaip irgi pamiršusi tas pamatinės vertybės ir taip toliau. Ar dabar jau jums jis atrodo kaip sugrįžęs prie savo tikrojo kelio? Taip, nes, kaip tikrojo, jisai dalyvavo kartu su valstiečiais 16 metų rinkimuose ir tą programą parengė taip pat jisai ir jo komanda, bet tai jis ir Vytautas Bakas bei yra apie tai kalbėjęs ir daug pasakojęs. Tai dabar Skvernelio parašas yra ir po šito 10 punktų koalicinių susitarimų. Tiesa prieduose, bet jis yra. Plus mes žiniasklaidoje skaitome, kad finansų ministras galvoja nebetesti darbo. Aš dažniausiai kritikuodavau ne premjero, sakydavau, kad premjerui tos liberalius blogai to žodžio prasme sprendimus, būtent kurie nemažino didina turtinį ir pajamų nelygybę, teikdavo finansų ministras. Tai jeigu jo neliks, tai žiūrėkit, tai iš tikrųjų Lietuvai bus tik tai geriau. Jeigu jis kartais liktų, bet kokiu atveju, dabar tie 10 punktų yra kur kas griežtesni ir aiškesni. Na, sutikim, dar niekada Lietuvos istorijoje nebuvo tokio labai aiškaus ir tvirto politinio nusistatymo mažinti turto ir pajamų nelygybę. Plus, prezidentas labai aiškiai palaiko štai šitos punktus. Tai yra vaiko pinigus, nemokamos vaistų senioram ir nemokamo vaikų maitinimą. Tai tas premjero pažadas, tiksliau atsiprašau, parašas prie tų pažadų jums dabar nuplovė visus jo, pavadinkim, jūsų taip įvardintus liberalius klystkelius, ar ne? Taip, ir šitas teisingai. Parašas jūs dabar įkvepia vėl tikėti valstiečiais ir premjeru, kuris nėra valstietis, bet jų iškeltas, ar ne? Ir toliau su jais eiti. Tiesiog šitas vienas parašas. Matot, žodis įkvėpo pasitikėti, galbūt teisingiau sakyti, kad aš tikiu programą ir šitais 10 punktų, aš tikiu tai žmonėm, kurie pasirašė, tame tarpe šiuo atveju ir Skverneliu, aš tikiu, kad šitie žmonės padarė išvadas, bei ir pas Skvernelis iš pralaimėjimo rinkimuose. Pažiūrėkim, kam jis pralaimėjo. Jis savo liberaliais pasisakymais pralaimėjo Nausėdai, kuris kalbėjo apie progresinius mokesčius nuo visų pajamų. Taigi laimėjo labiau žmonėm eilinis besirūpinantis politikas. Iš čia visos tos partijos padarė išvadas ir prisiminė mano žodžius. Aš 2 metus, būdamas valstiečių frakcijos narys, apie tai kalbėjau, ką dabar kalba Gitanas Nausėda, kad reikia rūpintis eilinį žmonėm, o turtingų žmonės apmokestinti taip, kaip užsienė. Tai yra, negali būti taip, kad visi mokam 15% gyventojų pajamų mokestį, o patys turtingiausi gyventojai moka mažiau. Turi visi mokėti bent jau pradžiai vienodai. Nors kitose šalyse turtingiausi moka žymiai daugiau negu tie, kurie uždirba mažiau. Jūsų kolega iš Seimo tvarkiečių lyderis Remigijus Žemaitaitis šiandien teigia dar, kad kažkas dar prisijungs prie valstiečių ir žaliųjų frakcijos, bet pavardės neatskleidė. Gal jūs žinote, kas tas žmogus, vis tiek šiandien dviese kartu gal grįšite? Ramūnas Karbauskis sakė, laukia staigmenos. Galiu paspėlioti, kad Gitano Nausėdos toks nusistatymas pasirūpinti mažų pajamų gyventojais, manau, kad užtikrina tai, kad mes matysim be manęs dar 3 politikus. Tai
rugsėjo 22. Manau, kad tai bus Rūta Janutinė, kuri laimės Žiemgalos apygardoje, Kristupas Krivickas Gergždų apygardoje ir profesorius Povilas Gilis Žirmūnų apygardoje. Trys priešlaikiniai rinkimai vyksta, iš ankstiniai rinkimai. Ten šitie trys centro partijos kandidatai puikiai atstovauja tas vertybės, apie kurias aš dabar šneku. Bet o šiandien? Kas dar šiandien? Šiandien nežinau. Tokios informacijos neturite, ar ne? Gerai, tada paskutinis klausimas. Pone Puteikė, ar esate rytoj pakviestas į prezidento inauguracijos šventę? Ne, nesu frakcijos vadovas ar seniūnas, todėl nepatenku į tą nomenklatūrą. O jeigu būtumėt pakviestas, ar dalyvautumėte? Jeigu būčiau pakviestas, tai dalyvaučiau, bet aš įsivaizduoju, kad šiaip aš pritariu prezidento sprendimui. Reikia kviesti eilinį žmonės arba žmonės, kurie yra kultūrininkai, ne politikai. Politikų reikia kviestis mažiau. Politikai turi galimybę vieni su kitais bendrauti beveik kasdieną. Tame tarpe Seimo nariai su prezidentu turės dar milijoną progų bendrauti. Todėl aš pritariu Nausėdos inauguracijos tam iškelmių sprendimui ir aš tikrai dėl esu visiškai ramus. Pakvietė seniūnus, frakcijų vadovus ir to pilnai pakanka. O aš to seniūną ar frakcijos vadovų pabandysiu tapti po rugsėjo 22 dienos, po antro turo tose trijose iš ankstiniuose Seimo rinkimuose, kai turėsiu krūvą centro partijos bendražygių Seime ir mes galėsim tada prisijungti prie šitos 10 punktų koalicijos, pasirašydami jau centro partijos ir frakcijos vardu. Supratau, tai ačiū ponia Puteikė, kad atvykote į studiją, o mūsų laidoje vėl trumpa pertrauka, po kurios grįšime ir kalbėsime apie pasaulio gyventojų dieną. Likite su mumis. Tęsiame laidą Rytas tiesiogiai. 1987 metų Liepos 11 dieną žmonių skaičius pasaulyje viršėjo 5 milijardus. Po 2 metų Jungtinių tautų organizacija rekomendavo šią dieną paskelbti pasaulio gyventojų dieną. Numatoma, kad ateityje daugiausia žmonių gyvens vargingiausiose pasaulio vietose Afrikoje ir Azijoje. Prognozuojama, kad Europoje tuo metu gimstamumas ir toliau mažės, daugės vyresnio amžiaus žmonių. Numatoma, kad 2050 metais Europoje vyraus demografinė proporcija vienas kūdikis, du pensininkai. Liepos 11 skirta ir susimastyti apie žmonijos gimstamumo, mirtingumo, apgyvendinimo, migravimo, išsilavinimo ir kitokias problemas. Ta proga mūsų studijoje svečiuojasi laikinai einanti pareigas Lietuvos statistikos departamento demografinės ir migracijos statistikos skyriaus vedėja Alina Norgelaitė. Laba. Labą dieną. Tai ponia Alina, peržiūrėjus gyventojų skaičiaus ir sudėties lentelę Lietuvoje, matome, kad Lietuvos gyventojų skaičius mažėja kasmet. Kokiu būdu yra apskritai surenkami šie duomenys? Lietuvos statistikos departamentas, skaičiuodamas nuolatinių gyventojų skaičių, remiasi Jungtinių tautų organizacijos rekomendacijomis ir Europos komisijos reglamentais. Na ir mūsų toks atskaitos taškas yra kas 10 metų maždaug atliekamas gyventojų ir būstų visuotinis surašymas. Tai irgi nėra taip paprasta, kad nuėjom, apklausėm, paskelbėm, tie duomenys, kai yra surenkami, jie taip pat yra lyginami su sodros duomenų baze, su įvairiais registrais, pavyzdžiui, nekilnojamo turto registru, gyventojų, adresų registrais ir tik tuomet jau viešai paskelbiami. Na ir kiekvienais metais tie duomenys be abejo koreguojami, mes remiamės Lietuvos Respublikos gyventojų registro duomenimis, kurie registruoja demografinius įvykius, gimimus, mirtis, migraciją. Prieš laidą paminėjote labai įdomią detalę. Tas paskutinis visuotinis gyventojų surašymas, kuris vyko 2011 metais. Taip, tai jūs paminėjote, buvo paskutinis toks Lietuvoje. Taip, nes planuojama, kad 2021 metais jau visuotinis surašymas vyks remiantis tik administraciniais duomenimis. Ką rodo apskritai demografinės senatvės koeficientas, tokį irgi radau jūsų svetainėje. Iš jūsų duomenų matome, kad kai kuriuose savivaldybėse jis išlieka toks pats, kitose auga. Ką jis apskritai reiškia? Tai pagyvenusių žmonių skaičius tenkantis 100 vaikų iki 15 metų. Ne gyventojų, o vaikų. Vaikų gyvenančių Lietuvoje. Ir pagyvenusiam žmonėm mes šiuo metu priskiriam gal ir ne visai teisingai, bet pagal reglamentus 65 ir vyresnių metų amžiaus žmonės.
Ir, tarkim, šiuo metu šis koeficientas yra 131, o palyginimui 2010 metais jis buvo 116. Tai auga. Auga. Tai kuo koeficientas didesnis, tai rodo, kad yra daugiau pagyvenusių žmonių. Ir visuomenė senėja. Be abejo, visuomenės senėjimui įtakos turi ir migracija. Ir tose regionuose, kuriuose emigravo daugiausiai jaunimo, būtent tie rodikliai ir yra, tas senatvės koeficientas ir yra aukščiausias. Tai čia mano ta paminėta prognozuojama proporcija 2 pensininkai vienam kūdikiui Europoje, kuri yra prognozuojama, iš esmės mes artėjame to link. Iš esmės, suprantat, nėra turbūt ne vienos prognozės, kuri būtų 100% pasiteisinusi. Nes labai yra sunku prognozuoti tiek emigracijos, imigracijos srautus ir vis tik gal išlikime optimistais. Matome, kad iš esmės mažėja bendrasis ištuokų rodiklis. Ar tai reiškia, kad žmonės skiriasi mažiau ar tiesiog galbūt tuokiasi mažiau? Bendrasis ištuokų rodiklis parodo, kokia išsituokusių dalis tenka 1000 Lietuvos gyventojų. Ir pats savaime rodiklis nerodo tikslaus žmonių polinkio ar išsituokti, ar tiesiog... Tai jis labai priklauso nuo visuomenės demografinės struktūros. Tarkim, jeigu visuomenė yra sena, ir joje daug yra našlių. Tai jau savaime tai yra aplinka nepalanki santokom, o to pačiu ir ištokom. Na, o tose visuomenėse, kur santokos yra sudaromos vėliau, rečiau, jos vėlgi tai sudaro mažai galimybių, tada atsirasti ir skyryboms. Na, o jeigu kalbant apie šiuo metu vis labiau plintančią tendenciją kurti neregistruotas santokas, tai vėlgi tiek neregistruotos santokos, tiek neregistruotos ištokos į oficialią statistiką ir nepakliūna. Čia jūs tokį įdomų žodį paminėjot, kohabitacija tai statistikai vadina, tai, ne? Taip vadina kohabitacija, gyvenimas kartu nesusituokus, šeimos sukūrimas nesusituokus. Ar auga vaikų, tai yra nuo kūdikių iki 17 metų amžiaus grupės dalis Lietuvoje? Deja, ne. Statistika rodo, kad neauga tiek gimstamumas, deja, neauga, tiek natūraliai tada neauga ir šita gyventojų amžiaus dalis. Ir vis tik tai nėra taip jau, kad būtų drastiškas, koks kritimas toje amžiaus grupėje. Tarkim, 2010 metais šios amžiaus grupės buvo apie 19% populiacijoje, o šiais metais tai yra apie 18%. Tai tas kritimas yra, augimo dėja nėra, bet nėra ir kažkokių labai labai drastiškų. Tai žodžiu, nėra taip, kad iš šito rodiklio, iš to, kad jisai neauga, o mažėja, pavadinkim, mes negalime sakyti, kad štai dėl to Lietuva mąžta. Iš tiesų, tai rodo, kad tai irgi prisideda prie to, kad Lietuva neauga. Nes jeigu šita dalis, kuri šiuo metu yra mažesnė, su laiku ji tapsis vyresnė. Ai, ir jeigu iš po šitos gyventojų dalies neteis skaitlingesnės kartos, tai mes iš tiesų turėsime problemų. Supratau, bet vis tiek išlikime optimistais, taip, ar ne? Taip. Tai dėkojame, kad atvykote į studiją, o dabar apžvelgsime skaitomiausias portalo Rytas LT publikacijas. Kolega iš Lietuvos ryto dienraščio Alvydas Zepkus rašo, kad vis labiau įsibėgėjantį vasarą į Palangos paplūdimius traukia ne tik tai poilsiautojus, bet ir ilgapirščius, kurie mikliai surenka per nelyg atsipalaidavusių ar išsimaudyti jūrą nuėjusių žmonių daiktus. Palangos paplūdimio kopose prieš keletą dienų poilsiavusi 57 metų tauragiškė prarado krepšį, kuriame buvo telefonas, dveji akiniai nuo saulės, piniginės už 110 eurų, megztinis ir kitų daiktų. Šią vasarą tai jau ne pirma vagystė paplūdimyje. Daugiau apie tai skaitykite portalo lrytas.lt aktualijų skiltyje. Kita kolegė iš Lietuvos ryto, Milda Kuizinaitė, rašo, kad buvęs Jedinstvo lyderis Valerijus Ivanovas bando teismą įtikinti, kad per kratą jo namuose rastas senas revolveris gali tik skleisti šūvio garsą, bet ekspertai jį laiko dujiniu ginklu. Todėl prašoma juo bent kartą iššauti. Dėl nelegaliai laikyto revolverio besiaiškinantis buvęs posovietinės organizacijos lyderis Vilniaus miesto apylinkės teisme nė karto neištarė žodžio ginklas. Jo namuose per kratą rastą revolverį Ivanovas visą laiką vadino metalo laužu.
Kad iš Ivanovo paimtų dujinių revolverių šaudyti faktiškai neįmanoma, teisme patvirtino ir policijos kriminalinių tyrimų centro ekspertas Jonas Balsys. Daugiau apie tai skaitykite portalo LRytas.lt kriminalų skiltyje. Netrukus reporteris, kuriame matysime reportažus apie išrinktojo prezidento Gitanos Nausėdos tėvą, dėl planų švęsti Vilniaus Kauno ir užėmimą Lietuvos diplomatinis protestas Rusijai, kitas reportažas. Taip pat portalo LRytas.lt šaltinių teigimu tvarkiečiams patikėtai krašto apsaugos ministerijai vadovauti gali konservatorius diplomatas Ušackas, o šiandien su jumis atsisveikinu. Taip pat primenu, kad šiandien vakare nepamirštumėte įsijungti paskutinės nespaudai laidos šį sezoną. 21:30 ją matysite. O rytoj nuo 13 valandos Lietuvos ryto televizijos eteryje speciali laida skirta išrinktojo prezidento Gitano Nausėdos inauguracijai. Aš šiandien su jumis jau atsisveikinu. Laida LRytas tiesiogiai darbo dienomis 15:00 per Lietuvos ryto televiziją. Mus taip pat galite žiūrėti Facebook'e ir LRytas portale. Su jumis šią savaitę buvo Liucija Lenkauskaitė. Iki.